Om Shanti Om. Po kurio laiko, jau beveik pusantro mėnesio praėjo, kai buvo filmuotas paskutinis jogo dienoraščio puslapis. Šiandien mane aplankė jau seniau, bet šiandien tik tai galiu jau jums pasakyti apie tai kažką. Ypač tiems, kurie neturi laiko jogai, neturi sąlygų jogai, kurie negali priartėti prie praktikos čia ir dabar, tiesiai šviesiai. Tai tokiems dabar parodau pirmąjį variantą, kada jūs bet kur esat, kur yra siena. Siena gali būti labai puikus jogos įrankis. Pavyzdžiui, aš rytais darau spaudimus prie sienos, lėtai, vonioje, tempiu kojas ir taip atsispaudžiu, o paskui lenkiuosi. Kojos tiesios, ištiesinu nugarą ir taip stiprinami nugaros raumenį, paskui galima atsitraukti nuo sienos ir pereiti rimtą praktiką. Lenkiantis žemyn, o kai pavargstama, vėl atsikeliama, vėl remiamas į sieną, tiesinama nugara ir dabar fokusas. Sukamės ir pagal savo galimybės įsiremiam į sieną ten, kur galime. Įsiremiame, kojos tiesios, suglaustos ir viskas, tai būname. Pratempiame vieną šoną, išsilenkiam pagal savo galimybių ribas. Jeigu rankos nelaiko, atsiremiam galva ir taip stovim ramiai. Kvėpuojame. Ai, kaip gera. Ir po truputį galim diena iš dienos, kaskart vis labiau išeiti lanką pagal galimybės. Be jokio skausmo ramiai sukamės į kitą šoną. Svarbiausia sužinoti savo ribas. Kiek šoną galima tempti, kad nebūtų skaudžiai. Ir dar labai svarbu patempti skersinius raumenis, kada nei šono, nei priekio ar nugara šitie raumenys. Dabar yra rugsėjo 23. Prie jūros Costa del Sol yra labai karšta. Kambaryje nebe taip karšta, tai pažadu, kad daugiau praktikų bus toliau. O kol kas praktikuokite sienos pagalba. Ačiū.